Liūto karaliaus patarimas. Ausų švara. Tėveli, kur tu? Tėveli, klausyk, aš dabar ėjau prie upelio atsigerti vandens. Ir ten sėdi ant vienos šakos beždžionė, ant kitos šakos sėdi papūga. Ir jos viena apie kitą taip negražiai kalba. O aš ir su viena noriu draugauti, ir su kita noriu draugauti. Kaip man dabar pasielgti? Patark man. Sūnau, neklausyk piktų kalbų. Klausyk tik tai, kas gražu, kas gera, kas džiugina širdį. Tik tai tokios kalbos verčia mus džiaugtis šitą dieną. Lai tos beždžionės barasi, pykstasi. Klausyk, kas miela širdžiai. Ar aiškiai pasakiau, mano sūnau? Taip, tėveli. Geriau aš klausysiu tavo gerų patarimų, o ne jų apkalbų. Šaunuolė, sūnau, supratai mane teisingai. Sveikinu. Kaip gerai, kad aš turiu tokį protingą tėtį. Juk tu, Liūtas karalius, tu viską žinai. Tai sekantį kartą aš ir vėl atbėgsiu pas tave patarimo. Laukite tęsinio su Karjeros akademija.